Mielas Jurski. Patraukit rankas. Gerai, patrauksiu, jeigu taip. Sakykit man tada, jūs už litą ar už eurą? Ašai? Ne, Puškinas. Aš seniai esu visiems viešai pasakęs, kad mirt noriu tik tai su lytu. Jūs norit mirti. Neironizuokit, jūs nemarinkit čia manęs, mirt aš visai nenoriu. Bet kai ateis laikas mirt, aš mirt noriu su lytu. Ir dar daugiau, čia gal biški intimu, bet pasiatvirausiu. Kai numirsiu, tai norėsiu pasilaidoti tose pačiose kapinėse kartu su Romualdu Ozolu. O tai kokios čia jūsų tarpusavio sąsajos? Romualdas Ozolas yra pasiruošęs mirti su lytu. Julijus Panka yra pasiruošęs mirti su lytu. Mes visi esam pasirašę paskutinės kelionės planą. Tai prašom išdėstykit smulkiau. Reiškia, ką turim? Pirma, įsigijom neparduotinos užsieniečiams žemės sklypą kur nors ant Šventosios upės kranto, kad matytų sodžius kūdikėlis, kur užaugau. Reiškia, antra, pakeičiam tos žemės paskirtį, žemės ūkio paskirties į kapinių paskirtį. Trečias, nusisamdom, reiškia, tautiniškai susipratusius duobkasius, kurie irgi nori mirti su lytu. Ketvirta, atidarom šalia dirbtuvėlę lietuviški riedmenys, paminklų, reiškia, ir laukiam ramiai savo mirties. Lito kapinėse. Nu, bet čia jumis veiklos 50 metų. Taip, ir dar priimsim garbės nariais Reinoldijų Šarkiną, Vilių Baldyšių ir šitą, kaip jisai dar, Visokavičių Romualdą. Kaip ne kaip Lito tėvai. O norėčiau jūsų paklausti, kokią jūs valiutą laikot santaupas? Dolerliais. Mano gyvenime buvo 2 santaupų etapai. Pirmas, dolerliais pas Pietriką. Antras, dolerliais šloinikė nuo agurkų ant antriliasolės. Atsiprašau už raidę rotacizmo priepuolis. O kaip meilė Lytui? Lytu, tai mes visi norim mirti su lytu, bet tai čia mirti, o gyventi norim su dolerliu, euro, bitkoinu, lytų svaru, atsiprašau, rotacizmas visai prastai. O tai kokia jūsų grupelės kovos už Lytą prasmė? Prasmė kokia? Ne. Nu tai, kad mes su Ozolu jau neturim už ką kovoti. Norėtume, bet mūsų neprileidžia prie reikalų. O žinot, kovoti norisi. Klimato atšilimas, parako parakinėse dar yra. Atšilus orams parakas susitraukia, prostata apmažėjo. Norisi kariauti.